Ačiū už sveikinimus. Tikrai pelnyta komandinė pergalė. Žaidėjus nusipelnė. Jau nuo pat pradžio rungtynių startinis penketas uždavė toną. Gal mes ir pradėjom lietai polime, bet kai tu užduodi toną gynybinį, tai yra labai lengva perlaužti rungtynės. Tai anksčiau ir vėliau tas atsitinka. Šiandien dalinomės pražangas labai gerai ir kontroliavom rungtynės visų jų metu. Kaip vienas treneris yra pasakęs, Genadijus Glikmanas, pacituosiu, gynyba tai yra kaip ėjimas į kalną su rogutėmis, o puolimas tai yra s tom pačiam rogutėm nuo kalno slidimas. Tai kas man labai patiko, kad šiandien darėm abu, tiek tempiam tą rogutę į kalną, tiek visi kartu ant vienos rogutės turbūt atsisėdę važiavom žemyn ir tą žaidėjai mėgavosi daryti. Dar prieš rungtynes jau buvo paaiškė, kad Jeep Arena bus pilna. Kaip smagu grįžti į tą pilną Jeep Arena ir žaisti tokią atmosferą? Smagu mums ir Jeep Arenoj, ir ASG Arenoj, ir išvykoj, nes mūsų fanai yra lojalūs ir jiems vieta nelabai svarbi, jie mus visą laik palaiko, jeigu tai išvykoj, tai mūsų fanai verčia varžovų tuos didžėjus pirkti geresnės kolonėlės, leisti pinigus. Kalbant apie rungtynes, berods trečio kelnio pabaigoje ar ketvirto pradžioje Margiris Normantas gavo techninę pražangą už paplojimą Žygimantui Skučiui, bet na, atrodo, kad bendrai komanda šiandien mėgo visą to žaidimo aikštelį ir na, tas buvo labai didelis susivedimas. Na, ar kaip galėtume apie tą Margirio epizodą pakomentuoti ir na, kaip galėtume apibūdinti tą darbą treniruotės, apie kurį anksčiau jau kalbėjot, kad na, jis yra labai svarbus ir tas konkurencingumas treniruotės yra ypač svarbus? Manau, kad tokie epizodai parodo, kad šiandien žaidėjai vertino kiekvieną ataką. Nesvarbu, koks buvo skirtumas, jie atėjo su tokiu nusteikimu į rungtynės, jie paskutinės dvi dienas taip sportavo, suprato šių rungtynių reikšmę ir labai svarbu, kai kapitonas tokius pavyzdžius parodo, emocinius, teisinga linkme ir aišku, techninė yra techninė, bet kartais turim tokias pasimt ir konkurencingumas treniruotėje, nu tai kaip mes sportuosim, taip mes ir žaisim. Čia nieko naujo neišrasi. Čia taip paprasčiausiai tas krepšinis surėdytas. Pastarėjai trys KMT turnyrai rytui baigėsi be finalo. Tai žiūrint jau į tolimesnį tą etapą, įvertinus tas nesėkmes, ko reikia šiemet, kad tas pusfinalio etapas būtų peržengtas? Pastovumo reikia, tų pačių konkurencingų treniruočių reikia, kadangi dabar mažiau rungtynių žaidžiam. Ir turim test savo augimą, vėl gynyboje, vėl kažkokių mažų detalių dar trūksta, bet judam, paskutinios dvi rungtynės rodo, kad judam gal ir gera linkme, bet žinot, tas pasakymas visą laiką tai pasakai, kažkokiu šlapiu skuduru labai greit gauni, tai labai lengva pasakyti. Tiesiog mes turim pastovumą atrast, tokį brandumą ir solidumą. Tai to paieškos vyksta kasdienėse treniruotėse. Su kokiu tikslu jūs asmeniškai žengėte finalo ketvartą, išeiti finalą ar laimėti titulą? Mes visų pirma žengėme į finalo ketvartą, nenorėdami jo užbaigti taip, kaip užbaigėm paskutinius du metus. Prieš tris metus mes ten net nepatekom. Tai labai bloga patirtis ir norisi tą finalo ketvirtų pastarųjų bent jau metų istoriją pakeist paprasčiausiai. Tai yra labiausias, didžiausias motyvas. Ir aišku, kalbame apie pusfinalio rungtynės. Treneri, tuo šlapiu skuduru galima sakyti, kad čempionų lygoje įkrintamosiose gavot. Kokią komandos reakciją pamatėt ir kiek jūs džiugino po to sukrėtimo? Čempionų lygoje ypač pirmas rungtynės, faktas, kad mes uždėm prasčiausias rungtynės sezone. Tas atsitinka kiekvienai komandai, dėja mums atsitiko pačiu nepalankiausiu metu ir sakau, čia didžiausiai yra trenerių mano kaltė. O koks dar buvo klausimas? Reakcija. Nu tai matot patys reakciją, su ASG arenui žaidėm tas išvykos rungtynės, žaidėm Jeep arenui. Aš manau, kiekvienas fanas atėjęs mus žiūrėti, jie tą pliką kimato ir žaidėjai yra labai pikti ant savęs, bet kartu ir labai motyvuoti. Ir kol kas tas matosi, tas yra
tikrai išreikšta teigiamom emocijom ir gerom treniruotėm. Ir kai tu taip tą visą sudedi krūvą, tai gaunasi tokios rungtynės, kai žaidėjai, jie mėgaujasi ne tiek rezultatų, kiek žaidimų vienas su kitu. Manau, tai yra svarbiausia to sportininko gyvenime, yra mėgautis tą, ką darai. Treneri, dar kalbant apie Karaliaus Mindaugo taurę, Margeris Normantas ir Martynas Echodas yra tie du žaidėjai, kurie buvo toje ryto komandoje 2019 metais, kai jie laimėjo KMT. Ir, na, kiek bus na, jų svarbi ta patirtis, lyderystė ir na, kokias galbūt pamokas jie turės perduoti kitiem komandos draugam, kurie dar nėra laimėję to KMT titulo? Klausim jų patarimų. Žinot, Margeris patyręs, Martynas patyręs, bet manau, kad mes visi šį sezoną patyrėme. Per blogą patirtį mes tapome labiau patyrę. Aš bent jau taip naiviai gal tikiuosi, bet manau, kad tas spyris mums čempionų lygoje bus kaip papildomas tas indikatorius motyvacijai. Dar treneri, praėjusiais metais prieš KMT finalinį ketvirtą jūs ir visas štabas prasitėsėt sutartis, ar kažkokios yra kalbos šiemet dėl pratesimo kontrakto, ar kokios dar iš vadybos pusės, ar ne? Jokių kalbų nėra, tiesiog dirbam kiekvieną dieną ir tiek. Gal pabaigai, Kitas Hornsby paliko komandą, po praeitų rungtynių sakėt, kad lyg ir neplanavot sudėti pakeitimų. Koks buvo tas įsiskyrimas ir kaip jums atrodo, žaidėjas su didelėm ambicijom atrodo atvažiavo į Vilnių, bet kažkas vis tik nesuklikino jūsų akim, kasgi tai buvo? Visų pirma, mes darom klaidą, kad jį mes statėm į Markuso Fosterio batus, jis to nenusipelnė, mes jisai pats, manau, kažkam interviu minėjo, kad mes planavom komandą surinkti vienodos sudėties, 10-11 lyderių turėti vienodo pajėgumo. Kažkur kažkas gal jam netiko iš mūsų pusės, kažkur mes gal jam netikom ir čia ne tik jo problema, gal mes neradom jam, kaip pasakyti, To sistema žaidimą gal jam netitiko tiesiog, bet viskas gerai su juo buvo, iki pat galo tas klausimas, kur ar pildysimės ar ne, ten buvo paprasčiausiai ar pildysimės, atsakiau, kad neplanuojam pildytis, o jisai išvyksta, sėkmės jam linkim ir tiek žinių, čia kaip sakant, no hard feelings, toks tas sportas ir jisai džiaugiamės, kad turi tokią galimybę dar savo karjeros saulėlydį praleisti teisybį. Dar apie kitą areną šiandien Šiauliai nugalėjo SI, bet ar nustebino šitoks šiauliečių pakilėjimas pastaruoju metu? Nelabai nustebino, nes jie emociškai matot vieną karščiausių komandų turbūt emociškai LKL ir pelnytai tenai žais ir linkim sėkmės. Treneriu, paskutinis klausimas iš manęs apie naują štabo papildymą. Aistį Pelauską, kaip kilo tokia mintis pasikviesti Aistį į tą trenerių štabą ir na, kiek toks papildymas rodo pačios ryto kaip organizacijos augimą, nes na, vis tiek trenerių irgi daugėja, tai atrodo kaip ir organizacija kartu irgi auga. Visų pirma, mes norim pabrėžti, kad labai vertinam tą kiekvieną ryto grina veislį žmogų, kuris tas tris spalvas turi savo venose. Ir Aistis neišimtis, jis labai yra imlus vaikis, mokytis nori daug ir mes dirbdami trysę, keturiese su Tadu, mes visą laiką to darbo turim ir kai kada nespėjom kažko padaryti, tai aiškiai duodam tokius ekstra darbelius, kažkiek nusiemam patys, kad koncentruotumės į savo tiesioginį darbą. Ir jisai visus tuos ekstra darbelius daugiausiai kol kas prie kompiuterio ir daugiausiai kol kas individualiose treniruotėse. Jisai padeda kitiems asistentams ir po truputį tuos žengia pirmosius žingsnius. Ir tikrai alkanas naujovėms, jau padarė sprendimą likti krepšinyje ir toliau, tai sėkmės jam. Ir kai tu sunkiai dirbi, ta sėkmė tik tai laiko klausimas. First of all, I think Rytas well deserved to qualify for top four. I think that the advantage in the game that they play in our gym was, you know, already, you know, good signal that this team will be ready to reach the top four. This is absolutely deserved the win, and you know, I wish them also good luck in the top four in this cup competition. For us, of course, there are some days where nothing is working. So that, unfortunately, today many things didn't work in our game,
I think first of all, if you want to play Rytas, you need to be on a physical level at least to match up this physicality. Then of course to be enough focus and ready to respond on this demanding game. So today, unfortunately, this is the day that we should forget and turn the next page, take the best lessons out of this game, and to look for the future. This is, of course, in the season always happen one day like that, and like I said, today was this day. Taip, tai treneris sako, kad sveikina Rytą su pergale ir patekimu į finalinį ketvirtą, linkėm didžiausios sėkmės. Jau susikrautas pranašumas pirmose rungtynėse Utenoje lėmė tai, kad turėjo didžiulį pranašumą Rytas ir namuose to pasinaudojo. Norint laimėti prieš Rytą, reikia susilyginti su jais fiziškumu ir to šiandien nepavyko padaryti. Todėl ir plus šiandien buvo tokios rungtynės, kur niekas nesiseka, bet pasiėmėm daug pamokų iš tų rungtynių ir judom sezonę toliau. You mentioned that nothing was working today, but what do you think your team lacked the more belief maybe to win, or talent, physical things, tactical things? I don't think that we knew that this is a cup competition and, you know, we have a deficit of 12 points. We knew that. But, you know, for us, and I said to them, you know, for us it's important that we come here and to play the game with not watching the scoreboard, but to play, you know, to be competitive to the last minute, to try to play our best game. So I don't think that everyone was like a lack of motivation for this, of course, no way. But, you know, I think that first thing is physicality, what was not enough. We were not on the level we are supposed to be, especially defensively. When you open the game with so many easy points for opponent, and what was the most important in the first half was 9 offensive rebounds of Rytas. We know that this is the best offensive rebounding team, but you need to still box out. And of course we had a pretty not a good organization in that time. We break up a lot of systems that we also cost us 7 turnovers. And of course, if you break up the systems, you lose the rhythm. So many things happen, but all of them together today. So at least if you have this situation, of course, that it's a result on the end like that. Klausimas buvo, ar kuo labiau pritrūko šiandien talento ar fiziškumo, norint išeiti į finalinį ketvirtą. Trenerio atsakymas, jog fiziškumas turbūt lėmė labiau, ypač pirmam kelinį prasileisti 9, atkovoti kamuoliai puolime. Žinom, kad Rytas yra geriausiai puolime atkovotų kamuolių kovojantį komandą ir negalima leisti jam tai pradėti rungtynių ir todėl kentėjo visą likusius rungtynės dėl to. Watching today Rytas performance, do you think they can win KMT tournament? You know, first of all, I have a huge respect for this team and organization, and you know, they are growing, of course, and they have now a new addition in Foster, which is actually like a addition, but actually the guy who used to play here, and you see the reaction of the fans over here, so means he feels like at home, and with him, of course, they have more strength now on a perimeter. Cup competition is unpredictable always, so you never know. First of all, we should see who will qualify for the top four. This is first, and second, you know, that's cup, one game, and who is better in this game, first of all, needs to reach the final, and then in the final, of course, it's one more day, but the same way. So I think all teams, but Rytas, yes, for sure. We will see who will be in the top four for sure, but I say in cup competition also surprises are possible. Nobody knows. Klausimas buvo, ar trenerio Rytas gali laimėti KMT Karaliaus Mindaugo turnyrą. Ir atsakymas iš pradžių, kad papildymas Markuso Fosterio labai daug duoda. Tai yra puikus žaidėjas puolime, kuris yra kaip ir naujokas, bet jaučiasi čia kaip namie ir fanai jį priėmo ir myli. Ir taurės turnyras yra labai nenuspėjamas, kadangi tai yra iš vienų rungtynių ir visko gali nutikti. Iš pradžių reikia pažiūrėti, kokie varžovai pateks į pusfinalius ir į finalą, bet treneris netmeta galimybės, jog Rytas galėtų laimėti. And last question for me. TJ Starks also signed with Juventus. How far is he from returning from that injury? And what values are you looking from these two new guys instead of Breivy? First of all, we lost very important player, Ray Ivy,
but that was a situation that he had this buyout and he left the team in ACB, which is also, you know, good signal that what we worked before, what we invest in the work before. Second, you know, first of all, without Ivy, which was very big impact on the team, I think that we did extremely good job since he left the team. Of course, we were in the market to find replacement, and our decision went to this way that first of all we bring Newkirk, which is the player that played here. He knows the league, he knows the country, more or less, that he has this experience, and we believe that he can help us a lot of in organization. First of all, as a point. Of course, after that, we had decision about signing TJ, who has a very, very, very big talent in offense. First of all, on position two. But let's say now that we have on the perimeter, you know, much more options, especially in the ball handling. And of course, now in front of us is a period that we need to fit everyone into the offensive and defensive concept. TJ, right now, is still in a recovery process. It's healing well. We will see. Maybe end of this month, the healing process will be finished, but he will be still far from really basketball shape or game shape. So we have full control of his recovery right now. We are happy the way he behave and follow the process and the healing process as well. So we expect him actually that from middle of February he will be ready for the full performance with the team. Tai klausimas buvo, komanda nesinai paliko komandos lyderis Bray Ivy, vietoj jo buvo pasirašyti du žaidėjai, TJ Starksas ir Josh Newkirkas. Treneris labai džiaugiasi, kad Reavio išvyko į Ispaniją, ECB labai stiprią lygą, tai pasako daug, kad tai buvo teisingas sprendimas tokio žaidėjo pasirašyti. O dėl naujai atvykusių žaidėjų, Newkirkas žino Lietuvą, žino Lietuvos krepšinio lygą ir labai gali lengvai įsilieti organizaciją ir duoti daug gerų dalykų organizacijai. O TJ Starksas šiuo metu dar yra traumuotas, bet mėnesio pabaigoje, galbūt vasario viduryje jau turėtų prisijungti prie komandas ir treneris yra labai patenkintas to, kaip jis dirbo, atsistato po traumos ir tikisi daug iš jo, kai grįš į rikiuotę.